iš savęs, taip sakau, už tai, kad jūs turit Artūrą Zienką. Lygiai taip pačiai aš norėčiau pasakyti ir apie užuolių kojų. O štai, kad jūs turit fenomeną. Fenomenas čia yra, fenomena. Na, Varėnos krašto muzikantus, tai už tai, kad jūs labai juos mylit, mes juos galime apdovanoti tikrai. Dėl to, kad jūs jiems nėdės man pakartot. O, ir dabar, jau mes Virgilijus norėjo pabučiuoti Stasį. Aš jau, Virgilijau, pabučiuoti. Taip. Kulbinėlis. Už tai, kad jūs paįvairinot mūsų krašto čia visas šitas liaudiškas muzikas. Kur Kulbinėlė čia? Smiltelė už tai, kad jūs įnešat tokios smiltelės, net nežinau, kaip pasakyti. Nu, smiltelės tiesiog nuo Alytaus. Už tai mes jūs ir atvalavome. Aš dabar, jeigu atsimenu, čia ta buvo tokia rock'n'rollinė muzika, taip, čia ta buvo, taip. O tu štai, kad čia buvo tas rock'n'rollas, už tai mes ir pliumpą apdovanojom, taip? Ir dar ne viskas, aišku, čia Alita. Už tai, kad jam groja Ramūnas ir Ramūniukas. Lankėsa, na žinoma, užsieniečius mum jau priklauso pagerbti ir apdovanoti. Aš dar kartą pasikartosiu. Yra Venecija, Šveicarija, Paryžius ir Londonas. Nu, niekur daugiau nerasim pavadinimų, ten yra. Dar aišku, jie turi Livetą ir Petrą, bet jau čia jau. Nu, ir liko kaimynai, o kaimynus už kaimynystę. Audronė Granskinė, tai yra žmogus orkestras žmogus. Tai sakė, čia valgys. Dar ne viskas. Jurgitai Kirinskai, 46-osios Dzūkijos regiono kaimo muzikantų šventės sužydinių, taip dainavo mūsų senolį vedimą. Nėra šitas senolį, nėra čia. Ir nežinau, čia kažkur turėtų būti Vaidui Gumauskui. O, jisai yra. Kaip muzikantų šventės lažytuvų, taip dirbavo mūsų senoliai. Vedimą, nuostabų vedimą Vaidui. Ačiū. Ir šito nėra scenarijai, aš kaip šventės pradininkė noriu apdovanoti visus savo knygutę. Dar ne viskas šiandien. Dar vis tokie gaugeliai, noriu perskaityti padėkos raštą Albinui Jinulaičiui už filmavimo šio renginio. Prašom, kviečiam į sceną Albiną Jinulaičiui. Kalbės Seriūnas, aš matau. Kašikucė dabar. Kažkas dar negavo kašikucė.
Aš mačiau šiandien kaimynai, kas yra bulvės, aš atnešiu kažkoks, nepatatė čia. A, teisingai. Bendrai nuotraukai dar va čia. Na, viskai palaukit, dar patrukot, dar akis neparaudonami. Aš tai labiausia norėčiau padėkoti Irutei su juo suko. Jie padaro tokias geras šventės, kad atėdint tokią šventę ir negauni nei vieno nusiskundimo, kad kelias nenužvyriuotas, nenugraideriuotas, kad duobės neužlopytos. Palaukit, o buvo nusiskundimas, kad tik atėdavė mūsų kultūrnamį padalino per pusį, vadinasi, apačių atėdavė vieniem, viršus kitiem žmonės. Va, čia dabar... Įsisuko kojas lipdami, nei elektros, nei niekos. Nu čia va, Irutė, tas problema ir yra, kad kap gauni viršų rapačių, nežinai, kad tuom, kad atrodo naudotis. Aš tai žinau, bet kolektyvai nežinau. Nu, kolektyvai kitą metą tik pasives lekstripus ir žinos. Kaip apatinę dalį nuvedo. Žinos, kur važiuoja. O labiausia tai tikrai norėčiau padėkoti vadovams už tą ilgą metį triūsą, nes kaip pradžioj pasakė, kas mes būtume be dainos. Tai klavišai kompiuterio, tai kažkokie tai sudūlėję rūpeščiai, o daina tikrai yra tas užbūrintis ir vedantis žmonėje į priekį. Anksčiau žmonės, kaip gyveno mūsų seneliai vis, jei linksma dainavo, jei liūdna, liūdniau dainavo, bet vis tiek dainavo. Ir mano amžiną atilsį dėdulis dainavo. Važiuoja į turgų, grūdų parduots, priekį sėdė ant maišų. Gale, bobutė pasisodinis, beleiterių važiuoja. Nu, sako motin, padainuojam, kad kelias neprailgtų. Bobulė užtraukė dainų, dėdulis pritarė, per duobyklės. Bobulė ratų inko. Ratų įkišai reikia, koja ratė, dėdulis, o jei šitą naują ratę, koja ratė. Ir vis tiek dainavim, ar ratė, koja ir be kojos, ir jums linkiu, dainuokim, bet nedėjuokim. Ačiū savo mūsų. Stokim arčiau, ateikit arčiau. Ne, nes tai, žinot, vis tiek, aš tik noriu pasakyti, jau po tos nuotraukos, tai visi dalyviai, rėmėjai, kas dar tik vyčiau buvo. Pasilikit, dar čia vyks tokio vakaronio. Aš nežinau, ta vakaronio gal iki ryto bus, ar iki kito ryto. Oi, ten patėjo. Tai išėjau, gerčiau. Visiems geriesiems žiūrovams. Ačiū labai, kad jūs atėjot, kad mus paremėt nors po tuos 2 euriukus. Žinokit, mes nors toliau.